Labadiena Delfi portalo skaitytojai ir televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje Delfi tema pasikalbėsime apie nuo kitų metų įsigaliosiančius pokyčius perkant būstą. Praėjusią savaitę žiniasklaidoje pasirodė naujiena, kad nekilnojamąjį turtą pirkėjas galės įsigyti tik pilnai pabaigtame projekte. Šis pokytis iškart sulaukė daug įvairių nuomonių ir akivaizdu, kad visuomeniai bent jau nekilnojamo turto rinkos dalyviams dar iki galo nėra aišku, kaip atrodys tas būsto pirkimas nuo kitų metų. Tad šiandien bandysime tai ir išsiaiškinti su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Labadiena. Gerą dieną. Taip pat Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos prezidentu Mindaugu Statulevičiumi. Sveiki. Sveiki, gyvi. Ir nekilnojamo turto analitiku Arnoldu Antanavičiumi. Sveiki. Sveiki. Pirmiausia, ačiū, kad atvykote į studiją. Na ir pradėkime tuomet ministrę nuo pačios esmės, kad neliktų pagaliau tų neaiškumų. Tai mūsų teisinė bazė papildė statybos įstatymo pakeitimas, kuris kalba apie būsto įsigijimą tik pilnai užbaigtame projekte. Net skaityti atrodo labai ilga formuluotė. Ką tai reiškia? Kitaip sakant, ką privalės padaryti vystytojas, kad jis galėtų parduoti tą nekilnojamąjį turtą? Tai kaip skaityti yra sunku, taip ir statybų procesas yra sudėtingas, todėl gyventojas arba pirkėjas neturi tapti statybininku. Ir pernai metais turėjom labai daug kritinių projektų, Pilaitės terasos, Gelvonų terasos, taip toliau ir taip toliau, kur faktiškai matėm, kad gyventojai užstato visą savo gyvenimą, perka didžiausią savo turtą gyvenime, tai yra butą, ir yra apgaunami. Ir ant jų perkeliama rizika, tai siekiant apsaugoti gyventojus, dabar pasakyta tiesiog įstatyme, kad parduodamas butas turi būti užbaigtas ir registruotas registrų centre, o dalinę apdailą galės gyventojas pasibaigti pats, nes to nereikia užbaigimui. Ir gyventojas neturi būti pastatomas į riziką, tiesiog preliminariose sutartyse turi vystytojai pasakyti, kad notarinė sutartis sudaroma po buto užbaigimo. Bet preliminarios sutartys, ar ne, rezervacijos visos, tai nėra uždrausta. Vis tiek žmonės tai galės daryti. Aš to nerekomenduoju daryti. Uh-huh. Ir normalus teisininkas pasakytų, kiek yra rizikų iš tikrųjų susijusių su tuo. Nes vystytojai gali pakeliui patirti sunkumų ir šiaip, jeigu bankai nefinansuoja pakankamai šito sandorio, tai kodėl gyventojas turi savo pinigais, kaip neprofesionalas imtis dabar įdėti savo pinigus, o žinant, kad rinka lėtėja, tai yra dar didesnis pavojus. Arnoldai, sakykit, ar toks teisės aktas galėtų apginti pirkėjus ir gal netgi užsimintumėt, su kokiamis situacijomis dabar susiduria pirkėjai, pirkdami nekilnojamąjį turtą? Tai ministras ir paminėjo keletą pavyzdžių ir vienas iš tų buvo, kai Pilaitės atveju gyventojai nusipirko, įsirenginėjo būstus, kaip ir gyvena ir tokių pavyzdžių, manau, yra ir daugiau, tiesiog kai ar iš to skubėjimo, ar iš noro turėti savo būstą ir jame gyventi, dalyje projekto dar kažkiek darbai vyksta, galbūt dar būdavo ir vystytojų pažadai kai kurių, kad na, čia mėnesius du ir mes tos išspręsim, uždarysim klausimus ir jau viskas bus pabaigta. Tai vat džiugu, kad yra dabar kaip ir atimama tokia teisė, nors kaip ir realiai taip neturėtų būti, kad jau viską reikia kontroliuoti. Pasitikėjimas irgi yra reikalingas, bet yra panašu, kad kažkas to pasinaudoja ir tada gyventojai pakliūna į tokias pinkles, kaip ir tam pašantažuojami, dėl to, kad tada atina vystoja, sako, nebeliko pinigų, maniau, kaip ir grėsia bankrotas, tos darbus nėra iš ko pabaigti, pakilo kainos, ten savikina padidėjo, kažko nesuvaldėm, nepadarėm, susimokėkit dar 2 ar 300 tūkstančių eurų ir va, ten prijungsim nuotekas prie miesto tinklų ir tada galėsit naudotis, nereikės matyti kieme plaukiančių ančių iš kažkur naujai susiformavusiam vandens telkinį. Tai spėliot gali gyventojai irgi iš kur ten tas tie telkiniai pradeda atsiradinėti projektą teritoriją ar už jos ribų, bet esmė tokia, kad tai, manau, yra daug saugesnis dalykas, nes gyventojai yra pirkėjai silpnoji pusė. Užtenka pažiūrėti, kaip elektros klausime, daug kas pasiklysta, kur ten reikia tik vieną sutartį nutraukti ir pasirašyti naują ir bus jau gerokai pigesnė elektra ir tai žmonės neranda ar valios ar noro tą padaryti, tai kad atėjęs pas pirkėją skaitys dokumentaciją, žiūrės ir kaip ministras mini, kad pataps statytojų, statybininkų, tai tikrai taip nebus. Dažniausiai pardavėjas pasakė, žmogus linkęs pasitikėti, nu, nes dažniausiai mes pasitikim, ką sako, o po to, kai paaiškė, kad kažkas nėra iki galo padaryta,
žmonės nukenčia, tai ir finansiškai, ir visaip kitaip. Tai aš manau, kad tai yra teisingas žingsnis, kuris įneš tokios daugiau teisingumų ir ramybės. Aišku, vystojam gal sudėtingiau bus kažkiek, bet tai vis tiek yra darbai, kuriuos jie ir taip turi padaryti. Tai dabar jie turės priverstinai viską tą padaryti. Taip, jie turės tai padaryti, bet mūsų lietuviai labai mėgsta iš tikrųjų išsirinkti tą būstą patys pirmieji, nes galvoja, čia kainos bus geriausios iš brėžinio, čia išsirinksiu savo mėgstamiausią pusę, ten ir panašiai, ar ne? Tai šis įstatymas tarsi sprendžia tą, kad notarinę sutartį ar ne paskolą aš jau gausiu tada, kai jau tas būstas bus pastatytas, bet kaip iš žmonių išgyvendinti tą norą įsigyti būstą pačiam pirmam iš brėžinio, kur yra turbūt ta didžiausia rizika, tai padarius ar ne, įsigyjau būstą iš brėžinio ir va tik kitos notarinės sutarties, juk dažniausiai tie projektai žlunga, ar ne, tai ar šitas teisės aktas tikrai sprendžia tą norą išgyvendinti žmonių šitą, kaip sakyt, tą žinutę skleisti, ar ne, kad nu, nepirkti gal to būsto tik tai su preliminaria sutartimi. Aš nesu iki galo tikras, ar mums tą būtinai reikia išgyvendinti. Kiekvienas esam saugę žmonės, priimam sprendimus ir yra daug galbūt ir kvailesnių variantų, kaip žmonės gali prarasti pinigus ir vis tiek rizikuoja įvairiomis avantiūromis. Tai eiti į vystomą projektą ir pabandyti užsirezervuoti gerą variantą galbūt nėra pats blogiausias sprendimas. Juolab, kad mes gal matom tą šaukšto deguto sviesto statinėje, o absoliuti dauguma projektų vystomi, sėkmingai išvystomi ir pabaigiami. Tai tie, kas užsirezervavo ankstyvose stadijose iki šiol, tikriausiai nežinau pavyzdžių, kad liūdėtų. Tikriausiai visi džiaugiasi, nes ir kaina pakeliu padidėjo ir jų ir tas pirkinys patapo geresnis finansinė prasme. Tai absoliučia dauguma žmonės išlošia, dalyvaudami greičiau. Tai dabar pasakyti žmogui, kad tu nerizikuok, jolab, kad kitą kartą ta rizika yra 2-3-5 tūkstančių eurų lygmenyje, ne visada vystų ir reikalauja 15% pradinio įnašo, yra tų visokių išlygų situacijų, tai aš manau, kad čia gal nereikėtų bandyti perauklyti, kiekvienas žmogus tegul prisijima tas rizikas, bet tiesiog turėtų suvokti, kokios tos rizikos yra ir matyti pavyzdžius ir suprasti, kad jeigu kažkas nutiks, nu, tai rizikavai taip nutiko. Ministras, aš kaip suprantu, jūsų žinutė yra, kad vis dėlto reikėtų perauklyti visuomenę ir atsisakyti tų visų preliminarių sutarčių. Nei aš auklėtojas, nei aš pedagogas, aš neauklėju visuomenę. Tiesiog mes turime verkiančius gyventojus, kurie yra įkaitai dėl to, kad jie tapo statybininkai, yra neužbaigtos statybos. Mes turime precedentų. Na, tai valstybė įsikiša su reguliavimu ir į pensijų fondus, kai gyventojai kaupia pensiją, yra privatus pensijų fondai, juos reguliuoja, kad nebūtų išvaistyti gyventojų sukaupti pinigai. Lygiai taip pat ir dabar. Tai gyventojas, kuris perka didžiausią pirkinį savo gyvenime, užstato ir paima paskolą 30-35 metams, jis tikisi, kad valstybė užtikrins, kad šitas nekilnojamas turtas pastatytas legaliai, jį statė atestuoti kokybiški, projektavo architektai, kurie turi kvalifikaciją, pastatė statybininkai, kurie gebėjo pastatyti, ir trečia yra objektas užbaigtas ir priduotas pagal valstybės įstatymus. Ir gyventojas yra neprofesionalas, kad jis galėtų tęsti, registruoti tinklus, organizuoti statybos užbaigimą ir visą šitą. Tai čia ne apie auklėjimą, čia apie apsaugą, kad gyventojas nepakliūtų, nes jisai vieną kartą šitą sprendimą daro. Nekilnojamo turto vystytojai didžiausios įmonės jos parduoda po 200, 300, 400 butų per metus ir jie yra tikrai stiprioji pusė ir gyventojas yra silpnoji pusė. Todėl gyventojas, na, jis tikisi iš valstybės, kad ir mes turime tos pavyzdžius, net rinkos augimo metu, kai jie paliekam, kai rinka stabilizuojasi, tai tokie burbulai sprodinės dėja, bet sprodinės, tai tos apsaugos reikia gyventojim. Mindaugai, sakykit, kokioje projekto stadijoje šiandien vystytojai dažniausiai jau imdavo parduoti projektus, tai reiškia, jau imdavo pasirašinėti tas notarines sutartis? Tai aš pirmiausia noriu progą pasinaudoti įrašo dieną, pasveikinti Lietuvą ir Vilnių ir Vilniečių su gražiu gimtadieniu jubiliejiniu ir palinkėti dar daug metų ir gražiai augančio ir klestinčio mūsų miesto. Jeigu grįžtam prie temos, tai praktikų iš tiesų yra įvairių, čia daug yra išsakyta baimė, aš galbūt jas galėsiu vėliau sureaguoti, bet verslo modeliai iš tiesų yra įvairūs. Ir nereikia pasakyti, kad visi plėtotojai pardavinėja tik tais nebaigtą būstą, nepilnai užbaigtą registruotą, yra plėtotojų, kurie pardavinėja ir pilnai įrengtą būstą, ir tai yra pasirinkimo laisvė ir galimybė mūsų demokratinėje valstybėje. Žmogus turi būti
informuotas, turi būti supažindintas su sąlygomis, kuriomis jisai perka būstą ir kokios rizikos jo gali laukti. Nes faktas tas, kad vystytojai konkuruoja, jie labai aktyviai konkuruoja kaina, sąlygomis, įrengimo būdu, nepaisant to, kad vieta ir kokybė energetiniais reikalavimais, išpildomais arba neišpildomais ir panašiai. Tai yra įvairūs atvejai, taip, turbūt didžioji dalis plėtotojų siūlo būstą dar nepilnai registruotą. Tai yra su galimybė ateiti į projektą anksčiau, kuomet visi arba dauguma reikalavimų pagal statybos techninį reglamentą, kurie turi būti būte iki perdavimo pirkėjai, o tam tikri dalykai turi būti įrengti. Mes to nevadinam dalinę apdailą, bet mes privalome, kad priduoti projektą, visą projektą, įrengti kiekvienam būte po kreuklę, sanitarinį mazgą, pakabinti lemputę, įrengti duris į sanitarinį mazgą, pakabinti palangas ir panašiai. Tai, mes čia kalbam apie 100% projekto baigtumą. Taip. Tai dalis plėtotojų, čia yra apie buto baigtumą kalbam. Apie buto. Buto kiekvienas turi būti minimali įranga, kad projektas galėtų būti baigtas, nes butas negali būti nebaigtas pilnai baigtam projekte. Ir tuomet plėtotojas perduo tokį turtą įgyjėjui, registruoja 85-90% ar didesnį baigtumą ir eina tvarkytis kitų dalykų, pavyzdžiui, gerbuvę. Nes įsivaizduokit, kaip įrengti gerbuvę, tarkim, sausio mėnesį. Negali tu jo įrengti, yra įšalas, tu negali sodinti medžių. Reiškia, tu perduodi butus žmonėm pamažu įsirenginėti, jis notariškai tampa savininku tokio turto, o tu toliau eini tvarkyti gerbuvio dalykų, galbūt laiptinių, parkavimo vietų ir kas daugiausiai laiko užima ir kur valstybė dar tikrai turėtų kur pasitemti ir derinančios institucijos, tai yra teisinių dalykų, projekto pridavimo, infrastruktūros sutarčių įgyvendinimo, patvirtinimo ir panašiai ir panašiai. Tai tas vat laikas apie 4-6 mėnesiai, kartais ilgiau, kartais trumpiau, jisai užtrunka lygiai grečiai daromiam dalykam, kurie yra teisiniai dalykai. Dėl to vystojui tai yra svarbu. Jisai gali nenaudoti didelio savo kapitalo, skolinto savo kapitalo, tai yra gauti dalį lėšų, didžią dalį lėšų jau iš pirkėjo, leisti jam daryti fizinius, sakykime, darbus, pradėti kažkokį remontą ar panašiai, o jisai užbaigė tam tikrus, kaip ir minėjau, gerbuvę, teisinius dalykus, infrastruktūros įgyvendina reikalavimus ir panašiai. Tai, ministra, kaip ten dėl tų kreuklių, reikės jų ar ne tose būtose? Nereikės. Ir asociacijos vadovas tai žino, kad mes būtent dėl to atidėjom metams įsigaliojimą, kad būsto užbaigimas baigtųsi to met, kai yra visos leidiminės veiklos. Tai visi inžineriniai tinklai šildymo ar elektros sistemos priduotos, o pasirinkti vonę ar kreuklio esam sutarę, kad nebereikės būsto pridavimui, nereikės įsukinėti lempučių ir panašiai. Šiaip tai dar irgi negazdinkime žmonių čia, kad tai privačiam namui užbaigimo nereikės. Tai galima bus perleisti privatų namą, vienbutį namą, nebaigus, jeigu yra išvystytas ir parduodamas, tai to užbaigimo nereikia, reikės butam, kur yra kolektyvinis turtas, šimtai savininkų. Čia reikėtų šiek tiek jų išsiplėsti. Jūs sakote, kad jeigu, pavyzdžiui, UAB mano statybą stato 3 nuosavus namus, tai UAB mano statybai nereikės, ne pagal šitą teisės aktą turės pardavinėti savo. Čia kalba eina apie daugiabučius. Tik apie daugiabučius, nes iš pradžių buvo kalba, kad čia eina, kad yra kalbama. Vienbučius galima bus parduoti ir sandorius sudaryti. Ir 60% baigtumo ir ten 85, nepaisant to. 100% baigtumo nereikės pasiekti. Nereikės 100% baigtumo. Čia yra labai svarbi žinutė, nes iš tikrųjų rinkoje buvo įvairių ir prašau tada Mindaugai. Nes čia yra labai nenusekli tuomet pozicija tiek ministerijos ir labai, na, tokia tako skiria tarp daugiabučių ir individualių namų statytojų ir jų įgyjėjų, nes jiems sąlygos yra kardinaliai keičiamos. O motyvai man, na, mums kaip asociacija iki šiol nelabai yra aiškus. Ministras paminėjo vieną, du atvejus, kurių lyg ir pasekoje atsirado poreikis labai greitai praeitų metų pabaigoje, per mėnesį pusantro turbūt, papildžius pasiūlymai statybos įstatymo svarstymo stadijoje, šios pakeitimus atlikti. Tačiau Gelvonų terasų, tarkim atvejus, jeigu jį dekonstruoti, jis yra ne apie tai. Ten reikia pasižiūrėti giliai, ir jis iki šiol yra prokuratūroje ginčia šitas atvejis.
ten yra apie valstybės išduotą statybos leidimą, kurį paskui ta pati valstybinė institucija ir ginčiojo. Tai čia labai svarbu pažiūrėti, kad neplėtotojai ir nereiktų juodinti plėtotojai, nesvarbu dideli, maži, profesionalus, neprofesionalus, bet pati valstybė labai aktyviai dalyvauja šitam procese ir jinai turėtų būti suinteresuota sklandžių procesų ir projektų užbaigimu. Kai kita vertus nuo tokio nulūžusio dėl valstybinių institucijų kaltės projekto ne tik tai dėl valstybinių. Yra keičiama visa teisinė reguliacinė bazė 90-95% ar daugiau rinkos iš esmės, neturėjus ilgos išsamios diskusijos, neaptarus alternatyvų, kuriomis tų tikslų būtų galima pasiekti. Aš atsiprašau, įsiterpsiu, gerbiamas Mindaugai, eilėje vakarų valstybių jūs neparduotumėt savo buto nepabaigęs dalinės apdailos. Ta prasme, tai yra faktas, gyventojas apsaugomas, net ir gyventojui nesuteikiama teisė įsirenginėti pačiam buto. Mes sakom, gyventojai reikia nepaversti statybininkų ir statytojų. Ir čia yra normalu. Ta prasme, profesionalas turi užbaigti darbą. Ir jisai išsiemė statybos leidimą, jisai turi pabaigti. Nes statybos leidimo užbaigimo procedūra neturi atlikinėti, žinot, visą laiptinę naujų savininkų, kurie net savo baliaus dar neturėjo įsikūrimo šventės. Tai kas pasikeitė privačių namų statyboje, jeigu tą vysto vystytojas, tai jis jau nebegali to daryti ūkio būdu tenai, jis turi rangos būdu daryti. Tik tai fizinis asmuo savo gali pasistatyti namą. Jeigu vystytojas ar mažoji bendrija ar UAB, viskas. Ta prasme, tu turi samdyti atestuotas bendrovės, pastatyti namą korekt. Tas galioja tiek privatiems namams, tiek daugiabučiams. Fizinis asmo galė savo namą pasistatyti, nu, kas yra nepardavimui, bet tas, kas stato pardavimui ir planuoja Taip. Sandorį, tai turės samdyti atestuotus. Todėl čia sąlygos suvienodinamos, kokybė ateina, gyventojas bus žinos, kad jam galioja garantijos, paslėpti brokai ir taip toliau. Ir nebus UAB 3 paršiukai arba fizinis asmo pastato, taip sakant, devynaukštį. Tai man keista iš tikrųjų, kaip nekilnojamo turto vystytojai vengė šitos diskusijos ir netiesa, kad įstatymas buvo priimtas skubos tvarka, vyko lapkričio gruodžio mėnesį diskusija, buvo siūlyta vystytojams išaldyti pinigus per draudimo bendrovės, jie tą atmetė Seime, ta prasme vyko klausimai. Dabar, kai jau priimtas įstatymas, taiga ateinama ir gyventojams, sakoma, kils kainos. Nu, gerbiami vystytojai, dalyvavote diskusijose, buvo iš Seimo siūlymų dėl draudimo užšaldymo, notarinių kažkokių depozitinių sąskaitų. Nebuvo pasiūlymų. Šiandien pasakyti, kad sistema neveiks, kainos kils, yra labai lengva. Man atrodo, tai šiek tiek ir neatsakinga, nes matant vakarų praktikas, tai iš tikrųjų Lietuvoje mes dar einam minimalių standartų ir reikia matyti tos kritinius atvejus. Ir man atrodo, profesionalai tą tikrai mato. Turėsiu Simonui sutraukti, nes turi mažai laiko. Aš dar noriu paprašyti Mindaugo replikuoti, ar buvo tos diskusijos ir tada dar grįžtant prie tų kriauklių, tai kaip dabar čia nuo kitų metų jūs planuotus būstus vystyti ir paskui dar sugrįšim, Arnoldai, prie jūsų. Jo, tai diskusija iš tiesų prasidėjo baigiamojo stadijoje įstatymo. Taip mes dalyvavom statybos įstatymo svarstymo pradžioje, parengimojo stadijoje, ministras teisus, buvo suformuota darbo grupė dėl kitų su rekonstrukcija, su statybos būdo pasirinkimo vykusius klausimais, tačiau atsitikus vienam jau kalbėtam, nes nori čia reklamuoti to blogo pavyzdžio atvejus, taigi atsirado parlamentinė kontrolė ir štai gimė toksai pasiūlymas. Tai tenais tikrai diskusijos reikėjo ilgesnės, nes tam, kad sukurti draudimo produktą, kurį mes dabar siūlome apsvarstyti, kad užtikrinti finansinį saugumą žmonių arba sukurti mechanizmą, kaip galima į depozitinę sąskaitą padėti ir paskui įpareigoti juridinį asmenį, jeigu bankrutuoja tarkime plėtotojas arba tampa nemokus užbaigti tą profesionaliai projektą. Tai to mechanizmo sukūrimui reikėjo turbūt daugiau negu mėnesio ir diskusijos, bet į tai atsižvelgta nebuvo ir buvo nuskubėta. Tai aš tiesiog nekaltinimo būdu, bet labai tikiuosi, kad tie metai paimti pereinamieji, jie sukursta galimybę, nes yra aplinkos komiteto pirmininkė, kurios čia turbūt reikėtų, nes ministra, kaip sakant, jie yra vieni iš iniciatorių, bet priėmė tai ir teikia Seimo komitetas, tai taip pat turėjom diskusiją, kad prie to galima bus sugrįžti ir tas pažadas, matyt, galėtų būti ištesėtas. O kaip mes įrenginėsim nuo kitų metų, tai mes patys dar nežinom. Nes aiškinamųjų įgyvendinimo šio įstatymo punkto aiškinamosios medžiagos informacijos nėra. Jis yra rimtas
ir taikomas labai plačiai. Jisai bus taikomas ir tiem objektam, kurie iki šiol yra nebaigti daugelį metų dėl įvairių priežasčių, jie gali būti nebaigti, dėl teisminių ginčių, bankrotų, neveikimo institucijų ar panašiai, ir jie negalės po kitų metų sudaryti sandorių. Dabar sudaromos preliminarios sutartys, kurių teisė nėra panaikinta, jas taip pat, na, mūsų pirkėjai klausė, tai ką jūs įrašysit, ar aš turėsiu pats susibaigti, ar galėsiu nusipirti tą 90% tarkime baigtumą, kai bus po naujų metų. Tai tas atskaitos taškas ir tikslumas, teisinis aiškumas, kurio paskui nereikėtų ginčyti teismuose pas sausio pirmosios įmų, taip pat yra labai nereikalingas ir dabar iki galo atsakyti. Šiai dienai sakau taip, bus taip, kaip reikalauja dabartiniai statybos techniniai reglamentai. Ką ministras sako, ko nereikės daryti, tai ko nereikės daryti, mes pamatysim, kaip bus teisės aktai ministro įsakymu patvirtinti arba įstatymas pakeisti. Tai ministrė, jūs šitą planuojat padaryti artimiausiu metu, ar ne? Ministerija turi tą... Gal aiškumo, kad žmonės. Taip, labai trumpai. Savo namą galit statytis, samdytis patentininkus ir visą kitą. Kai pirksite būstą, jums galėsite įsirenginėti dalinę apdailą ir toliau bus skelbimai su daline apdaila, bet jūsų pastatas, kada notarinę sutartį sudarinėsi, turės būti 100% pabaigtas ir registruotas registrų centre. O žiūrėkit, dar turiu klausimą tokį. Ar nebuvo taip, kad tiesiog šitas teisės aktas buvo kažkaip pat priimtas, iki galo neįsigilinus, ką šiandieną sako mūsų STR-as, ir dabar va štai reikia imti ir keisti tos, žodžiu, visus pastatyminius aktus tam, kad šitą įstatymą būtų galima pritaikyti apskritai nuo kitų metų? Ne, galima buvo pasirinkti dar griežčiau, kad dalinė apdaila privalo būti padaryta, bet tai įstatymas pasakė, tiesiog yra užbaigimo procedūra, jinai šiandien galioja pagal šiandieninę STR-ą, prašom nepermesti rizikos ant pirkėjo. Tai buvo įstatymų pasakyta, neperduokite rizikos priduoti visus teisinius dalykus, kas užtrunka mėnesių, bet čia ir yra sudėtingumas, ne plytą padėti, bet iš tikrųjų plytą padėti ir sugebėti pagrysti, kad jinai yra teisingai padėta ir užbaigti procedūras, sudaryti sutartį su visais inžineriniais tinklais, su savivaldybe ir taip toliau. Čia yra sudėtingumas, kur po to gyventojai neturi nei tų dokumentų, nei to gali padaryti su savo kompetencija. Ir pasakyta įstatymo vardu buvo nepermeskite rizikos ant gyventojų. Arnoldai, atsiprašau, jums liko labai nedaug laiko, diskusija tikrai čia įsiplėskė, bet dar labai trumpai tada yra kalbama iš tikrųjų apie tas nekilnojamo turto kainų augimą nuo kitų metų. Kaip jūs galvojat, ar galėtų vienai par kitaip šitie nauji teisės aktai koreguoti nekilnojamo turto kainas? Praktiškai ne. Aš sutinku, kad vystytojai nori turėti tokią galę kontroliuoti kainas ir tą galę pasinaudoti, jeigu tokia turėtų, bet gyvename rinkos sąlygomis ir kaina nulėmė pasiūlos paklausos balansas. Net ir dabar yra projektų vystomų, kuriuose vystytojai net dalina dovanų apdailas, kad tik ateitų pirkėjų daugiau ir pirktų tos būstus, kurie dar yra likę neparduoti. Tai pasakyti, kad dėl kažkokių procedūrų užsitęsimo vystytojų išauks kaštai ir dėl to jau garantuotai padidės kainos, na tai tada palinkėčiau sėkmės prie 100 ar 150 pardavimo per mėnesį, kas yra 2-3 kartus mažiau Vilniuje negu įprasta, dar pakelti kainas. Na tai tada liks gal 50 pardavimų. Tai tiesiog tai yra labai sunkiai įsivaizduojamas scenarius, kad taip lengvai tas kainas permes. Greičiausiai tai yra vystytojų galvos skausmas, kurį turės spręsti, savo pelno galbūt sąskaita, galbūt kažkokių kūrybingų sprendimų sąskaita, bet tai yra verslas ir reikia suprasti, kad versle niekas nėra garantuota. Tai ir vystytojams niekas nebus garantuota, bet kad tai garantuotai iškels kainas, tai labai abejoju. Jeigu kainos ir padidės, tai tikrai ne dėl vystytojų kaštų, o dėl rinkos situacijos, kokia bus po metų, nežinom tiksliai, bet tai bus kiti argumentai. Kągi panašu, kad artimiausi keleri metai laukia tikrai labai įdomus nekilnojamo turto rinkai. Ačiū labai pašnekovams už tikrai įdomią diskusiją. Dėkui žiūrovams, kad žiūrėjote. Palinkėsiu gražios dienos ir iki.